Labas rytas, labana, labas vakaras. Dar viena diena ir šiandien sekmadienis namie Ukmergėj. Ką veiksime, tikrai neįsivaizduoju. Galbūt kažkur varysime, nes geras žiauriai oras, taip reikės gal kažką tai nuveikti, nes tikrai laukia šilta, gera vaikščioti, žinoma, paskui išeisime, papilmuosime ir panašiai. A taip, šiandien tėtis išvažiavo jau, visą mėnesį jo nematysime. Jums žinoma, tai vis tiek nėra labai aktualu dėl to, kad taip ar taip jo nematėte, bet tiesiog. Mano mama dabar išvažiuoja su sese tenai į miestą. Mašiną nuspaudyti ir panašiai, žodžiu, visus kitus dalykus pasidaryti, aš irgi judėsiu kažkur su savo mašiniu. Važiuoju, kas tik šie laukan jau noriu į vidoną, ne? No. Žiūrėk. Mama persistatėte vėl savo kambarį. Persistatėte savo kambarį visą. Tai mano mama mėgsta labai taip pakoreguoti viską visą laiką paįvairinti, nes nebūtų ta kasdienybė visą laiką, kad biškai kažkaip viską paįvairinti. Taip, čia irgi viskas sustvarkė, o ten padėjo dabar būti šaldytuvus ir panašiai. Nežinau, viskas kaip ir normaliai. Harkutis miega. Todėl, draugai, jau netrukus pradėkime savo dieną ir bandykime kažką nuveikti. Nu ką, galima jau kiek daug kasdėtis. Mes įdedam naujus įspūdžius, nes šitiem jau visio kiek matau. Ir atidarysim pavasarį vėl sezoną, ne? Jei kam įdomu, kurie yra pirkti, tai čia yra pirkti šibėjus už 20 euriukų. Bet ta prasme, va, atlaikė visą sezoną arba jau antrą sezoną varau. Ir viskas yra labai gerai. Taip, afigenai. Taip lengva, dar vaikščiat su šitais batukai. Ne, herutė, ką tu? Kimarina mūsų herutė. Tai net neišlysim, tiek tingi išlys. Noriu megok. Dabar smė, jie taip gera, aš įvienu į vietę ant saulutės. Ir kimarina jinai savo. Sakė, mama grįžo. Leisė, pažais, palaksti, sakė viską. Nes vis tiek jau va, vartus turime. Tai indėsime paskui čia vartus, tada visio, galėsime visą laiką laikyti palaido ir jinai galės visą laiką čia durniuoti. Plemne, nemačiau murzė, aš žiūrėkit. Taip, panas yra varyti iki Molėtų. Ten kažką paveikti, pavaikščioti po gamtą, pasižiūrėti ir viskas taip lengvai, smagiai praleisti laiką, todėl judami Molėtus. Atvarėm prie vieno apžvalgos bokšto, tada varysime dar kažkur kitur, bet taip dabar droną kažkas pasileidė skraidą. Aš savo droną atskrysčiau, tai man baigtas taip, kad aš nebepaimčiau savo droną, o mano įvairių incidentų čiūjų visi žino, kaip būna. Tai va, užlipa man bokštą, žiūrėkite, žmogus tupi. Ten dar kiek matau vieną skimarimą. Geriausias dalykas yra taip kamerą laikyti, nežiūri, kad išmes telefoną, nes jį išmešiau, tu bye bye. Buvo taip, kad važiavome pro Labanoro girias. Tenai nieko gero neįvyko, apsisukėm, grįžom, tiesiog ledas negražu. Tiesiog tada važiavome kitur, čia važiavome kažkur priekin. Susradom artimiausią parduotuvę, kurie parduodami pildymai, pasipildėm sąskaitą, nes nebeturėjom internetą, nes nežinojom, kur važiuojam ar kažkas panašaus. Todėl pasinuspirkam papildymą, susradom, pasižiūrėjom, kur esam. Dabar maždaug žinom, kur kas kaip ką. Judame dabar vėl link Molėtų pusės. Ir nežinau, dar kažką rasime kažkur, kažkokį objektą, kad pasižiūrėti. Vis dėlto, judant link Molėtų, radom dar vieną vietą. Visai gražu, todėl va čia sustojame prie šitą žiūriuką, net nežinau, kur čia yra, matro, čia Joniškis, jei neklystu, ar kas čia toks. Nu, žodžiu, kažkur. Tiek važiuojam ir viską. Man tai patinka, aš metu taip pakeikiai keliauju ir net nežinai kur. Tokia lengva kelenytė, jau yra kiek beveik 4, tai vis tiek jau dabar lydėsime link Molėtų. Ten sustosime pavalgyti. Nu, atvarėm į Hesą, pavalgyti biškį. Nežinau kaip, kodėl, bet toks geras čia dalykas. Ne, žiauriai nešveikas, suprantu tą, bet bet vis tiek tobo. Jau esame prie Ukmergės, atvarėme dar prie paskutinio žiūriuką, apsižiūrėti šiek tiek, va tiesiog, va, kad užtikrinti taip ir pabaigti dieną tvarkingai, nes sėkiu 5 valandas vakaro, gait sutems jau, o šiaip, visai gražus vaizdas, apsime, tikrai visai gražus vaizdas, viskas ofigena. Ta prasme, jūs mane dar matot, reiškia. Dar visai neblogai, ta prasme, įmanoma, reiškia, filmuot, tai yra labai gerai. Ne, vėl ties 8, žinote. Ten, kaip ir į pabaigą eina jau. Nusileido visiškai saulė, 7 valandos vakaro. Man patiko ši diena, patiko viskas, kas jie buvo. Šiandien net žiūrėjom Dragon Ball seriją ryte, tai wow, 130 serija, super.
tikrai buvo neįtikėtina, ta prasme, daug įvairių posūkių ir panašiai, daug tikrai tokių, kas čia nutiko ir panašiai, tos mežiauriai tikrai gerai viskas padaryta buvo, todėl, jei ką žiūrite Dragon Ball, tai respect. Tai va, kaip ir sakiau, einam į vidų, o, medis. Šiam kaip ir tiek, ačiū, kad žiūrėjote, šios dienos epizodas, sutiksime rytoj su kitus, su kitais nuotykiais, prenumeruokit, siekit savo svajonių. Buvo tokia diena, varysim sumontuoti šio epizodo ir liūlę. Ir tai pirmadienis, nauja savaitė, vėl mokslai laukia kolis vienas ir anglų pristatymas ir anglų testas, žodžiu, bus ką veikti, draugai, bus ką veikti, todėl nežinau, ką per šią savaitę vėl pertiksim, galbūt bus kokios temos, todėl rašykit klausimus, ar aplamai kažką, ką norite išvysti iš sporto, ar tiesiog išgirsti mano minčių ir panašiai, nu žodžiu, viską rašykit komentaruose ir sutiksim rytoj. Bye, bye. Yeah. Gyvenimas yra gražus. Tikrai yra toks. Tačiau, gėlytė va, aš šelmė žiūri galva, what the fuck. Bye bye, draugai.